Sveiki visi, tai aš esu Edmundas Junevičius. Prieš savaitę kalbėjau apie spragas mokesčių surinkimo mechanizmuose, kurie bent jau Lietuvai kasmet kainuoja apie 1,5 milijardo eurų prarastų mokesčių, kurie yra nesurenkami. Ir šiandien aš norėčiau pratęsti diskusiją maždaug šią temą ir aptarti būtent didėjantį transakcijų grynaisiais pinigais ribojimą kaip vieną iš sprendimų ar vieną iš pagrindinių sprendimų kovoje su PVM grobstymu ir ekonomikos šešėliu. Ir būtent šitam trumpam video aš bandysiu atsakyti, ar tokie metodai iš tikrųjų yra efektyvūs ir būtent kas yra tokių ribojimų laimėtojai ir pralaimėtojai ekonomikoje. Gerai, tai kokie galėtų būti argumentai atsisakyti grynųjų pinigų? Tai pirmas akivaizdžiausias galbūt yra tai, jog grynieji pinigai techniškai sukuria terpę slėpti pajamas ir tuo pačiu mokesčius. Ir būtent tokiose valstybėse kaip Lietuva šešėlinė ekonomika nors pamažėlė ir mažėja, tačiau vis dar užima ganėtinai nemenką proporciją. Ir būtent transakcijų grynaisiais pinigais ribojimas dažnai yra pateikiamas kaip vienas iš efektyviausių būdų kovoti su šešėlinė ekonomika. Tai kitas dažnai girdimas argumentas prieš grynuosius pinigus yra būtent tai, jog transakcijos grynaisiais pinigais gali būti siejamos su pinigų plovimu, organizuotų nusikalstamumų arba terorizmo finansavimu. Ir galiausiai dar vienas argumentas prieš grynuosius pinigus yra tai, jog grynųjų pinigų transakcijų iš tikrųjų ganėtinai brangiai kainuoja visuomeniai. Tai natūralu yra, nes valstybė visų pirma grynuosius pinigus turi atspausinti, monetas jinai turi nukalti, verslai turi įsigyti ir prižiūrėti kasos aparatus, jie turi galbūt turėti grynųjų pinigų laikymo infrastruktūrą, detektorius, jeigu nori atpažinti padirbtus banknotus ir taip toliau. Pavyzdžiui, inkasatorių paslaugos taip pat yra kai kurių verslų kaštai ir šie kaštai yra perduodami tiek vartotojai ir taip pat visuomenė juos finansuoja per mokesčius. Tarkime, yra gana sunku surasti, kiek tai tos grynųjų pinigų operacijų iš tikrųjų kainuoja visuomeniai, bet yra, tarkim, šiek tiek senesnių tyrimų iš 2008 metų, pavyzdžiui, Belgijoje, Olandijoje ir Suomijoje, kurie matavo būtent kiek grynųjų pinigų atsiskaitimai kainuoja valstybėms. Ir, pavyzdžiui, Belgija ir Olandija išmatavo, kad tie kaštai pas juos atitinkamai sudaro 0,6 ir 0,5% BVP. O štai, tarkime, Suomija apskaičiavo, kad jiems grynųjų pinigų operacijos atsieina 0,1% BVP. Tai, pavyzdžiui, jeigu šitos skaičius pritaikytume Lietuvai, tai reikštų kažkur tarp 70 milijonų iki galbūt 0,5 milijardo eurų kasmet mums kainuoja grynųjų pinigų operacijos. Tai mažiausiai tiek, kiek atsieina LRT ir galbūt iki penktadalio tiek, kiek mums kainuoja kariuomenės finansavimas. Taigi, iš tikrųjų, kiek yra aktualūs šitie argumentai prieš grynuosius pinigus? Tai jeigu kalbėtume apie kovą su šešėliu ar mokesčių slėpimą, tai reikėtų pripažinti, kad šitie ribojimai iš tikrųjų galėtų turėti nemažai pagrindo. Tarkime, pagrindiniai PVM grobstymo mechanizmai remiasi būtent tuo, kad karusele keliauja ne prekės, ne paslaugos ir ne grynieji pinigai, o tiesiog suklaustos sąskaitos faktūros. Ir jeigu operacijos vyktų skaitmeniškai, būtų daug paprasčiau nustatyti faktą, ar sandoris iš tikrųjų buvo ar nebuvo. Ir kitas svarbus aspektas yra tai, kad skaitmeninės transakcijos leistų mokesčių administracijoms reaguoti šiek tiek greičiau negu įprastai ir būtent pradėti veikti ar pradėti bandyti atgauti nesumokėtus mokesčius tol, kol, sakykim, taip pėdsakai dar netaušo ir yra tikimybė susirinkti tam tikrą nuostolį atgauti. Tai kalbant apie pinigų plovimą ir organizuotą nusikalstamumo finansavimą, tai argumentai prieš grynuosius pinigus čia jau būtų gerokai silpnesni. Ir būtent tie scenarijai, kai žmonės prisikrauna lagaminus ar sunkvežimius ar lėktuvus grynųjų pinigų ir keliauja per valstybių sienas, yra labiau Hollywoodo scenarijai negu tai, kas vyksta kasdienybėje. Tai tarkime, smulkaus sukčiavimo atvejuose grynuosius pinigus jau kuris laikas yra pakeitusios kitos priemonės kaip populiariausios. Pavyzdžiui, dovanų kortelės. Tai dovanų kortelės, tarkime, turi daug pranašumų prieš grynuosius pinigus, visų pirma dėl to, kad jos yra anonimiškos. Kitas aspektas yra tai, kad dovanų kortelės, jeigu norite perduoti, jums nėra būtina fiziškai susitikti. Tai tarkime, jūs galite tiesiog nufotografuoti dovanų kortelę ir nusiųsti tą nuotrauką. Ir
Taip pat dovanų kortelės nėra laikomos finansiniais instrumentais, tai, pavyzdžiui, jų nereikia deklaruoti keliaujantį per valstybių sienas. Tai, tarkime, jeigu keliaujate iš ES ribų su daugiau negu 10 000 eurų, jums reikėtų deklaruoti tus pinigus. Tačiau, jeigu keliaujate su 10 000 eurų Amazon kortelių, tai jų deklaruoti niekam nereikia. Radau vieną tokį įdomų straipsnį, kur įdėsiu čia į aprašymą, iš tikrųjų, kuriame pateikime tam tikrą anekdotinę informaciją apie tai, kad Jungtinėse Amerikos valstijose dovanų kortelės pamažu išstumia grynuosius pinigus iš smulkios prekybos narkotikais. Taip, kad netgi narkotikų prekeiviai pamažėle bando atsisakyti grynųjų pinigų, būtent dėl to, kad atsiskaitimai dovanų kortelėmis jiems yra saugesni. Taigi, o kalbant apie pinigų plovimą, faktai taip pat neparėmė to teiginio, kad grynieji pinigai vaidina labai svarbu vaidmenį, nes, pavyzdžiui, Britai 2015 metais atliko tyrimą, pagal jį nustatė, kad grynieji pinigai yra viso labo trečias populiariausias būdas plauti pinigus, tai didžioji dalis pinigų yra išplaunama per bankus, sekant didžiausia dalis yra išplaunama pasinaudojant tarptautinių finansinių paslaugų bendrovėmis, kurios dažniausiai įsikūrusios tokiuose mokesčių rojose kaip Bahama ir panašiai. Ir tik tai trečia didžiausia dalis yra iš tikrųjų išplaunama per naudojant grynuosius pinigus. Na ir iš tikrųjų turėtų būti akivaizdu, kad grynieji pinigai neturėtų būti pirmas pasirinkimas plaunant pinigus vien dėl to, kad logistiškai tai turėtų sukelti problemų. Pavyzdžiui, turbūt girdėjote tą istoriją, kaip mūsų kaimynai estai per Danske banko padalinį padėjo ruskiams išplauti apie $250 trilijardo JAV dolerių. Ir tai yra didžiulė suma ir iš tikrųjų, jeigu, tarkime, jūs turite vidutinį sedaną, kurio pilną bagažinę prikrautumėte grynųjų pinigų, tarkime, $100 kupiūrų, tai į vidutinę bagažinę tilptų apie 50 milijonų JAV dolerių. Tačiau reikia taip pat turėti omeny, kad 1 milijonas JAV dolerių naujomis kupiūromis $100 svertų apie tikrai 10 kg. Tai dar klausimas, ar vidutinis automobilis pavežtų tuos 50 milijonų JAV dolerių. Bet šito, tarkime, kad pavežtų. Tai jeigu jūs darytumėte tuos reisus vežiodami 50 milijonų JAV dolerių, tai praplauti $250 trilijardo JAV dolerių iš tikrųjų reikėtų 5000 reisų arba 5000 automobilių, kurių pilna bagažinė yra prikrauta visiškai naujų kupiūrų po 100 JAV dolerių. Logistiškai tai būtų sudėtinga. Tačiau, pavyzdžiui, per bankus daug paprasčiau tokias sumas yra išplauti. Gerai, ir galiausiai paskutinis klausimas yra, ar tikrai grynieji pinigai yra brangus ir neefektyvus atsiskaitimo būdas. Tai kaip minėjome, tyrimai, kurie buvo atlikti Vakarų Europoje, sako, kad grynųjų pinigų atsiskaitimai kažkur kainuoja visuomeniai tarp 0,1 ir 0,6% bendro vidaus produkto. Jeigu paversume, tarkime, tuos procentus į milijonus eurų, galbūt sueitų ir nemažai, bet vėlgi tai yra sumos, kurias mes sumokame kaip vartotojai, verslas sumoka kaip kaštus ir galiausiai taip pat iš dalies padengia mokesčių mokėtojai. Ir mes visi iš to bendrai gauname naudą. Tai dabar, jeigu kalbėsime apie skaitmeninius atsiskaitimus, tai abejotina, kad tie skaitmeniniai atsiskaitimai yra iš tikrųjų pigesni visuomeniai negu grynųjų pinigų kaštai. Tarkime, pavyzdys iš asmenės patirties, aš pats esu Swedbank klientas ir kaip mažo verslo savininkas aš moku šiam bankui 8 eurus per mėnesį už 10 transakcijų, kurias galiu atlikti per vieną mėnesį. Tai reiškia, kad minimali transakcijos kaina man yra 80 euro centų. Ir jeigu atsidarytumėte didžiųjų bankų finansinės ataskaitas, pamatytumėte, kad bent jau Lietuvoje bankinėms paslaugoms yra taikomas daugiau negu 200% antkainis. Tai iš esmės tos skaitmeninės transakcijos jos turi potencialą būti gerokai pigesnės negu transakcijos grynaisiais pinigais, tačiau bent jau praktiškai Lietuvoje jos tokios nėra, vien dėl to, kad bankinių paslaugų sektorius Lietuvoje yra toks konsoliduotas ir realiai priklauso dviems didiesiems bankams, kurie gali taikyti kelių 100% antkainių savo paslaugoms. Tai visos tie potencialūs efektyvumai ir sutaupimai, jie tiesiog nugula tų bankų pelnuose. Jie negrįžta jums kaip vartotojams. Taigi, jeigu mūsų visuomenė toliau judės link visiško grynųjų pinigų atsisakymo, tai kas bus tie didžiausi laimėtojai ir pralaimėtojai? Tai kalbant apie pralaimėtojus, be abejo, tai bus žmonės, kurie turi ribotą skaitmeninį raštingumą ir tai bus žmonės, kurie neturi lengvos prieigos prie interneto arba stabilios prieigos prie interneto.
Tai kalbant apie Lietuvos situaciją, tai tie pralaimėtojai pagrindiniai bus senyvi žmonės ir taip pat provincijų gyventojai. Tai kalbant apie pralaimėtojus, taip pat žmonės, kurie vertina privatumą, bus tarptų pralaimėtojų, nes būtent atsiskaitimas grynais pinigais yra vienas iš paskutinių likusių metodų atsiskaityti anonimiškai. Būtent kai mokate grynaisiais pinigais, niekas neprašo susikurti vartotojo profilio arba užsiregistruoti arba suvesti savo e-mailo, kad galbūt gautumėte kažkokias tai šiukšles į savo pašto dėžutę. Ir tai be abejo atrodo kaip trūkumas tam tikroms galbūt institucijams ar būtent įmonėms. Nes daug kas labai būtų suinteresuotas matyti, ką jūs perkate, kaip perkate, kokie jūsų būtent yra įpročiai ir jie būtent panaudotų tą informaciją kišti jums galbūt prekes, kurių jums reikia arba nereikia. Ir jeigu, tarkime, laikytume, kad privatumas yra viena iš pamatinių būtent jūsų kaip vartotojų teisių, tai atsiskaitimas grynaisiais yra būtent tas metodas, kuris tą privatumą dar užtikrina. Jeigu būtų judama link grynųjų pinigų atsiskaitimų ribojimo arba visiškai grynųjų pinigų atsisakymo, tai visa visuomenė taptų priklausoma nuo būtent veikiančios atsiskaitimo infrastruktūros. Tai visų pirma elektros tiekimo infrastruktūros, tada interneto ryšio infrastruktūros ir galiausiai finansinių paslaugų tiekėjų infrastruktūros. Ir netgi jeigu tik tai vienas iš šitų taškų lūžtų, tai visas tas gebėjimas atsiskaityti iš esmės dingtų. Tai ironiška, kad šiandien apie tai kalbame, nes dar vakar iš tikrųjų pasirodė naujienos, kad turtingiausioje pasaulio valstybėje, būtent Jungtinėse Amerikos valstijose ir jos teritorijoje Puerto Rike, vakar buvo sutrikęs elektros tiekimas. Ir visa sala, tai yra maždaug 3 milijonai gyventojų, liko be elektros ir be abejo be interneto ir galimybės atsiskaityti kortelėmis. Šiandien jau pasirodė pranešimai, kad apie 2/3 tos salos gyventojų elektros tiekimas buvo stabdytas, bet vis tiek tai parodo, kokia iš tikrųjų trapi yra moderni infrastruktūra. Ir Puerto Rikas iš tikrųjų yra blogas pavyzdys, kaip galbūt tos infrastruktūros nereikia prižiūrėti, nes labai dar blogesnė situacija tenais įvyko 2017 metais, kai po uragano Marijos visa sala liko be elektros ganėtinai ilgam laikui. Ir be abejo visa bankinė sistema nustojo veikti, į parduotuvės buvo leidžiami tik tie žmonės, kurie turėjo grynųjų pinigų. Ir situacija tapo tokia bloga, kad federalinis rezervas lėktuvais skraidino į salą grynuosius pinigus. Tai dabar jūs žinote, kad 1 milijonas Jungtinių Amerikos valstijų dolerių sveria apytikriai 10 kg. Tai galite numanyti, kad reikėjo ganėtinai nemažo lėktuvų, kad visus 3 milijonus gyventojų aprūpinti pakankamų kiekių grynųjų pinigų. Tai aš čia turiu knygą Jeigu krizė arba karas, kaip elgtis, ir čia yra rekomenduojama namuose turėti grynųjų pinigų. Kas nėra rekomenduojama, tai pavyzdžiui, bent jau kol kas neradau, tai turėti, pavyzdžiui, Visa arba Mastercard kortelių dėl viso ko. Tai tas yra įdomu. Galbūt pagrindinis argumentas prieš ribojimus atsiskaitimui grynaisiais pinigais būtų tai, jog būtent visiškas atsiskaitimų skaitmenizavimas būtent suteiktų valstybei įrankius sekti savo piliečius. Tokią kontrolę, aišku, galima tam tikrais atvejais pateikti ir kaip pozityvų dalyką. Pavyzdžiui, galbūt žmonėms, kurie turi priklausomybę nuo alkoholio, reikėtų apriboti teisę įsigyti alkoholį arba galbūt įvesti tam tikras kvotas, kokį kiekį to alkoholio jie gali įsigyti, tarkime, per kalendorinį mėnesį ir panašiai. Ir tai būtų sistema, kuri potencialiai gali būti naudinga kovojant tiek su tikromis problemomis ir tikromis priešais, bet kartu tai potencialiai gali būti įrankis galbūt autoritariniai valstybei, kuri jį panaudotų susidorojimui su savo įsivaizduojamais priešais. Tai tiek būtų iš manęs šią temą. Jeigu jums patiko šitas įrašas, taip pat pasižiūrėkite mano praeitos savaitės įrašą apie PVM grobstymo mastus Lietuvoje.